pusnaminė pica. Mums reikės šiandieną 250 mg drungno šilto tokio vandens. Aš naudoju šviežias mielę, 30 kažkur tai, nu, apytiksliai kažkur apipjauni, esu kaip skaniai kvepia, apie 30 gramų mielių. Jas dedame kartu į drungną vandenį. Šiek tiek, kad mes jas patrupinsim, kad greičiau būtų. Dedame mielės. Kaip sakant, jūs nematote arba niekam nepasakot, bet aš visą laiką šiek tiek visiškai nedaug dedu cukraus. Cukraus dedu grubiai nu apie pusę arbatinio šaukštelio, apie tiksliau apie vieną arbatinį šaukštelį. Dedu cukraus, dedu alyvų gelėjaus vėlgi pagal skonį, kadangi aš jau įpratęs ir žinau, kiek kaip tešla minkai, kokia jinai turi būti konsistencijos ir kaip turi slysti, kad mažiau miltų iš tikrųjų būtų naudotama ir nebūtų drėgmės. Tai realiai alyvų gelėjaus reikia apie 60-70 kažkur tai gramų, gal aš net ir daugiau šiek tiek. Padarome tokią kaip ir tešlą, nu, toks mielės jos išsitirpsta, cukrus aišku jiems labai padeda. 500 gramų miltų. Galiu labai stipriai sukritikuoti, jeigu nepyksta mūsų Lietuvos miltų gamintojai, bet po kol kas picų pagrindams miltų jie neturi. Pabent jau aš nežinau, jeigu nežinau, tai aš jų labai atsiprašau. Tai mes perkame, yra internetinių parduotuvių daug, kada gali parsisiųsti itališkus miltus. Į miltus vėlgi pagal skonį druskos. Aš iš akies dedu, mes žemaitiškai, ūkiškai, paprastai dedu iš akies. Labai skanu, tarp kitoko, man aišku, gal nežinau, gal dėl to, kad man mielės labai patinka. Ir mes tik tiek va pabiški pildami jas ir maišome. Po to dėsime ant stalo, viską su rankome minkinsime ir gausime vieną bendrą masę. Sukratu, suk, jo. Va taip, už galų, labiau už galų. Iškilo, mielės atliko savo darbą. Dabar tik tais belieka jas tik tais iš tikrųjų paruošti ir žinoma dėti į orkaitę kepti. Kepsim orkaitėje, ne laukia. Tokia gaunas pusiau mano afbali, jeigu taip galim pasakyti. Dedamės ją į skardą iš karto. Pomidorų pastą. Mes naudojame baziliko druską. Labai labai iš tikrųjų nedaug tai reikia, nes kadangi dėjome į tešlą, tai va tokį va žiupsnelį įdedam. Dieve, kaip aromatas koks nuostabiai kvepia, tai tiesiog super geras dalykas. Mes naudojame saulėje vytintus pomidorus. Tai patys iš tikrųjų labai lengva ir patiems pasiruoštas. Jemu aš česnaką, nors daugelis jo nededa, bet man jisai iš tikrųjų labai priduoda labai gerą skonį. Realiai pusės skilties, kadangi čia naminiai česnakai yra, tai jie yra labai tokie savotiškai aštrus. Dedu vytintus pomidorus. Tada, žinoma, deduosi bazilikus džiovintus. Į padažą dedu, man jisai vis tiek tikrai duoda tam tikro prieskonio, tam tikro skonio. Ir žinoma, skanu, žinokit, džiauriai skanu. Ir žinoma, dedu čia jau ne mano, čia yra Lionikės iš Kelmės mišinys, toksai yra irgi su pomidorais, visom daržom, bet labai nedaug. Dedu porą gabaliukų, porą šaukštų. Na ir žinoma, viską labai tvarkingai sublenderiuoju. Vėlgi pasižiūrit, ar jums kažko tai reikia pagal skonį. Dažniausiai, bent jau man dažniausiai ko trūksta, vaikam gal mažiau. Tai aštrumo, kadangi šiandieną gaminsime picą su faršu, tai yra įsimsime elnienos faršą, kurį čia prieš keletą savaičių pasiruošėm. Va, praktiškai padažas yra gatavas. Na va, ir mes turime picos pagrindui jau užtepėlę.